Sveikas, Audriau. Sveikas, Algis, sveiki visi. Ar tikrai sveikas? Nu, sakim, taip, 95%. Aš biškį pasigailėjau, kad pamiršau išgert tabletę prieš važiuodamas nuo kosulio. Tai jeigu sujudėsim staiga, reiškia, bus iškirpta, kaip Audrius į engage'iną į kosulio priepolį. Gerai, turim labai daug visokių nuomonių ir informacijų. Reikia viską susisteminti ir pateikti ne, kaip aišku, saldainiuką. Aišku, pradedam, kai sakoma, nuo pabaigos. Nuo naujausių dalykų, aišku, jau turbūt nu, tie, kurie domisi karu, aš manau, kad čia visi domisi, jau girdėjo, kad Limanas kukų baigtas. Ja. O tiesa, ne taip jisai gražiai baigėsi, kaip mes visi svajojom vakar, nes vakar visi mes svajojom, kad Limane bus katilas. Visgi per naktį, aš taip manau, jeigu ne visi, tai didžioji dauguma rusų išėjo. Kiek aš girdėjau, šitie išėjo reguliarai. Nu, tai taip, nu, tai aišku, jos pirmiausia atitraukia, kadangi tai yra vertinga kariuomenės dalis. Ten visi mobilizuoti, žinai, ir visi kiti, tai matijos galas. Aš taip spėjau, kad ten ir tų vadinųjų barsų. Barsas tai čia yra tie rezervistai, bet savanoriai rezervistai. Šiaip jau tai tie ir 13, 16 barsas, kurie ten kariavo, žinai, jie ten skaitomi kokybiški. Nes ten suėjo, žinai, idėjiniai tokie. Taip. Jo. Tik aš manau, kad jie ten arba iki galo buvo pribaigti visi, arba ten jeigu liko, tai juos dabar damušinėjo. Labai gerai. Jo, ta prasme yra gerai, bet aišku, ne mūsų visų skautarožinė svajonė, kad mes matysim tūkstančius rusų einančių, žinai, be laisvių kolonomis dėja neišsipildė. Bet iki tūkstančių siek bus kažkur, ne? Aš taip spėju, kad koks tūkstantis turėtų būti susilikę. Jau neblogai. Bet be svajonės buvo 5,5 tūkstančio, tai žinai. Nors aš manau, kad ten tiek nebuvo, žinai, ukrainiečiai rašė, kaip visada, žinai, nu, pas juos pagal tą seną tradiciją, nu, ko tu busurmonų, žinai, gairėtis, rašyk daugiau, žinai. Bet, aišku, rusam tai yra moralinė prasme didžiulis pralaimėjimas. Antraklizmo per dvi savaitės. Žiūrėk, pradėkim nuo to, kad iš esmės, Iziumo operacija, ją vadinkim taip, žinai, nu, arba Charkovo operacija, ją vadina Charkovo brūkšnelis Iziumo. Okay. Nu, nes vis tik nuo Charkovo jau seniai ten atsitraukė visi buvo. Tau, iš esmės, tai yra operacijos tiesinys, tiesiog po pirmo smūgio į beveik tuščią vietą, kada jie užėmė savo netikėtą kiekį teritorijos ukrainiečiai, tiesiog, na, jie pritraukė savo užnugarus, jie pritraukė pastiprinimus ir smogė vėl, ir aš manau, kad rusai iš to smūgio nelaukė. Negi nelaukia, kalbant apie Limaną, kai jis buvo jau supamas. Ne, sekundėlė, pačioje pradžioje buvo kitaip prisiminka, kad kai baigėsi pirmoji Charkovo Iziumo operacijos dalis, jis baigėsi būtent to, kad ukrainiečiai atsirėmė į Iziumą ir atsirėmė jie į Iziumą pirmiausia iš pietų pusės, nes jį buvo bandoma iš pietų žimti, frasuojant Sibirsko Donetską, nuo Slovensko pusės, taip vaizdžiai išnekant, jeigu mes žiūrim į žemėlapį. Va čia aš Čia mes dedam žemėlapį, kad jums tiesiog būtų geriau suprasti, apie ką mes šnekam, žinai. Va. Ir tada buvo bank susto... Aš pasipašau, čia Military Lands šios dienos žemėlapis. Jo, taip šios dienos. Spartrumos, taip. Ja. O,